Sveiki. Šiuo atveju čia ne tiek pasisveikinimas, kiek konstatavimas arba palinkėjimas, nes man atrodo, kad aplink mane visi karščiuoja, kosti, čiaudo ir apskritai negaluoja. Ir kadangi gyvename laikais, kai nusistatoma diagnozė pagal Google, o gydytis reikia susiradus receptų iš YouTube'o arba paklausus draugų Facebook'e, man atrodo, kad metas šiek tiek pakalbėti apie tai, kas mūsų sargdina ir kas mūsų gydo. Todėl aš šiandien į šią studiją pasikviečiau virusologą, profesorių Saulių Čeplinską. Sveiki. Sveiki. Tos lygos, čia sezoninis dalykas ar ne, galbūt čia labai mano tokie individualūs pastebėjimai, bet ar tai negalėtų būti visgi susijęs su to, kas pasaulį ir pas mus vyko 20-22 metais, kaip tariant, koronaviruso pandemiją? Gal jis iš mūsų kažką paėmė ir neatiduoda? Tai kaip norėtumėt, kad atsakyčiau, kad stiklinė pusiau pilna ar pusiau tuščia? Su vandeniu. Bet kuriu atveju dalis yra oro, reiškia, visumoje bus pilna. Tai žiūrėkit, iš vienos pusės, tai šaltuoju metų laikotarpiu visada yra padidėjimas peršalimo ligų. Visada buvo ir tai bus. Iš kitos pusės, taip, jūs teisus, bandydamas suponuot, kad vis tik tai kažkas galbūt pasikeitė po COVID-o, to po COVID-inio laikotarpiu. Tai kas pasikeitė? Tai iš vienos pusės, kad atsirado naujas virusas, būtent SARS-CoV-2 koronavirusas, kuris prieš jau kiek 4 metus gaunasi, kad sukėlė pandemiją, ir jisai niekur nedingo. Jis ir toliau cirkuliuoja ir cirkuliuos. O iš kitos pusės, dėl to, kad būtent turėjom COVID-o pandemiją, tai vėlgi, na, kaip sakant, du faktoriai. Vienas, kad pats virusas, pats COVID-o virusas silpnino mūsų imuninę sistemą, o antra, dėl pandeminių ribojimų, mes paprasčiausiai mažai bendravom tarpusavėje. O tai, kad mažai bendravom tarpusavėje ir plus buvom, kaip sakant, uždaryti tam tikroje erdvėje, vėlgi, iš vienos pusės silpnėjo mūsų organizmas, silpnėjo mūsų imuninė sistema, o iš kitos pusės, kadangi nebendravom, nesidalinom tais virusais, peršalimo lygą sukeliančiais virusais vienas su kitu, kitaip sakant, natūraliu būdu nesimunizavom, tai dabar atėjo toks laikas, kad tie visi virusai, na, nori, sakykime, taip atsigriebti, nes jiems reikia kuo daugiau padauginti savo, kaip sakant, kopijų, savo palikuonių, kad jie toliau išliktų ir galėtų plist. Tai dėl to mes ir turim dabar tą ir natūralų sezoninį, ir būtent sąlygota buvusios pandemijos didesnį pakilimą tiek gripo, tiek to paties koronaviruso, respiracinio sincitinio viruso ar begalės kitų virusų sukeliančių peršalimo ligas. Tai čia panašiai kaip išvažiuoja atostogų, nebūtų 3 savaitės grįžti ir visi dirba, daro, tu toks išglebės kažkoks, kol tu ten pagauni tempą. Reikia pailsėti po atostogų. Taip, atsigauti. Gerai, pandemijos pradžia yra aiški, na, mes žinom datas, Italiją atsimenam, ten Kinijos, ten tie baisūs reportažai. Ar fiksuota pabaiga, aš kaip suprantu, pasaulio sveikatos organizacija, atšaukė ten tą pasaulinę pandemiją, bet galbūt pagal teoriją man padėkit suprasti, kas dabar, ar čia pokaris kažkoks, tai kas ar čia viskas baigta, ir tiesiog įrašėme dabar į virusų katalogą ir gyvenam kaip visada laimingai. Ar, ne. Na, gal pradėkim, kad būtų įdomiau nuo atsakymo klausimų jums, o sakysim, AIDS pandemija ar baigėsi, sifilio plėtimas ar baigėsi, ir galima būtų test. Turbūt aiškus atsakymas, kad ne, ar ne? Kolekcija praturtėjo. Tik tai, geras jūsų išsireiškimas, praturtėjo kolekcija tų virusų arba ne vien tik tai virusų, mikroorganizmų, su kuriais mes, na, susitaikėm gyvent. Ir dar pandemijos pradžioje, duodamas, kaip žinia, gan daug interviu man teko įvairių duot, tai aš akcentavau, kad pandemijos nesibaigė. Mes paprasčiausiai susitaikom ir išmokstam su jom gyvent. Na ir yra tas, buvo tas įsireiškimas ir toliau lieka, kad pandemija pereina į endeminę stadiją. Tai yra vis lieka tam tikroji vietoj, tam tikram areale, sakysim, iš čia tas pavadinimas endeminė zona, sakysim, kaip mes Lietuvoje esam endeminė zona dėl erkinio encefalito, nes kitur netinkamas klimatas, kitokios sąlygos, jos cirkuliuoja pagrindę čia, kalbant apie erkinį encefalitą. O kai kalbam apie peršalimo ligas, apie koronavirusą, tai aišku, kad ta endeminė zona tampa visas pasaulis.
nes visur jisai cirkuliuoja. Ir toliau yra, sakyčiau, susitarimų reikalas, kaip mes vadinsim. Ar vadinsim pandeminę, ar tiksliau galbūt bus tas po pandeminių, po karantininių laikotarpių, kai virusas, koronavirusas niekur nedingo ir nedings. Tik tai dabar jau skirtumas yra tas, kodėl po pandeminis. Kad absoliuti dauguma mūsų jau buvom su juo susidūrę, arba pasiskėpė, arba ir vieną, ir kitą. Tai reiškia jau mūsų imuninė sistema, na, turi atmintį. Ir jeigu vėl susidursim su šito virusu, tai ką dabar ir matom, tai dauguma žmonių paprasčiausiai serga daug lengviau. Tas nuošimtis sunkiai sergančių žmonių, kuris buvo būtent pandeminiam laikotarpį, kai niekas nebuvom susidūrę su šito virusu, nuošimti sunkiai sergančių, patengančių intensyvios terapijos skyrių ir mirštančių, buvo daug didesnis, negu yra dabar. Būtent dėl tos priežasties, kad jau imuninė sistema moka su šito virusu tvarkytis. Jūs pats sirgote koronavirusu? Taip. Kiek kartų? Du kartus. Lygiai tas pats man ir todėl aš klausimą turiu. Individų imunitetas jisai gali būti atkurtas, persirgus, nes aš dar tris kartus skiepijausi. Ar čia visam gyvenimui, tai jeigu taip, ar galima sakyti, kad čia tokia ligotų žmonių karta susiformavo, nes jisai persirgo ir jie tai pakosės, tai uždus ten kartais ir taip toliau? Priklausomai nuo to, koks virusas arba koks kitas, kaip sakant, sukėlėjas. Vienais atvejais imunitetas persirgus arba, sakysim, net pasiskiepijus gali susiformuoti visą gyvenimą. Kitais atvejais reikia, imunitetas nusilpsta ir reikia revakcinuotis. Tai šiai dienai nekyla abejonių. Beje, vėlgi, ir pandemijos pradžioj gan greit buvo prognozuojama, kad panašu, kad mes turėsim sezoninį viruso pakilimą, sezoninį koronaviruso plitimo pakilimą, ir panašu, kad reiks revakcinuotis, sustiprint imunitetą, galbūt kiekvieną sezoną. Tai dabar mes ir turim tą situaciją, lygiai taip pat kaip gripo atveju, dėl to, kad vis tik tai virusas tiek gripo, tiek, sakysim, koronaviruso, jisai kinta, jisai mutuoja ir, na, imunitetas išblėsta. Vidutiniškai yra apskaičiuota dabar jau, sakysim, kad jaunam pakankamai sveikam, sakysim, žmogui, imunitetas prieš koronavirusą išsilaiko kur tai pusę metų. Jau po kelių mėnesių galbūt jisai pradeda blėst, o toliau priklausomai nuo to, kokia bendra imuniteto būklė, tai jisai išliks, sakykim, taip stipresnis ar silpnesnis, bet kurio atveju vėliau jau po gero pusmečio, ar sakysim, atėjus kitam sezonui, šaltajam sezonui, susidūrus su šito virusu, kas atsitiks? Atsitiks taip, kad virusas paprasčiausiai pateks į mūsų organizmą ir jisai pradės daugintis pirmiausia mūsų kvėpavimo takuose, paskui jau mūsų imuninė sistema sureaguos, pradės gaminti antikūnius ir čia du atvejai. Arba, kaip sakant, jų gan greit bus pakaminta pakankamai, kad klinikinė eiga nesivystytų, kad mes nejaustume simptomų užsikrėtę, arba tie simptomai būtų nežymus ir trumpalaikiai, arba paprasčiausiai vėl galim susirgti, na, pakankamai sunkiai, tame tarpe atsidurti intensyvios terapijos skyriuje, priklausomai nuo konkretaus užsikrėtusio žmogaus imuninės sistemos būklės. O vertinant pagal, na, tokią sveikatą, nu, arba atsparumą ligoms, žmonija pati po tokio epizodo yra jinai atsparesnė ar silpnesnė? Silpnesnė. Šiuo atveju nekyla abejonių ir kuo toliau, tuo daugiau mes sužinom būtent apie šitą virusą, apie koronavirusą. Dabar, na, sakykime taip, molekuliniam lygmenyje, baltymų lygmenyje jau bandoma aiškintis, kas atsitinka, kai žmogus užsikrečia ir susirga koronaviruso infekcija arba COVID-19 lyga. Iš vienos pusės galima būtų pasakyti, kad dauguma turbūt žiūrovų įsivaizduoja, kad pažeidžiami kvėpavimo takai ir čia, kaip sakant, pagrindinė problema. Daliai žmonių bus taip, bet visumoj dauguma žmonių gaunasi multisisteminis pažeidimas. Sakykim taip, kad gali būti pažeidžiami bet kurie
organai. Iš vienos pusės dėl pačio viruso, iš kitos pusės, sakysim, dėl to, kad viruso pasiekoje yra vėlgi sisteminis uždegimas mūsų organizme, susiformuoja krešuliai, o turbūt nereikia būti baigusią medicinos mokslų, kad supras, kad jeigu kraujo krešuliai, tai toliau kur jie nueis ir kokį organą, kaip sakant, sutrikdys kraujotaką ir kas iš to gali atsitikti. Iš kitos pusės dabar aišku, kad, sakysim, pažeidžiamos yra mitochondrijos, kitaip sakant, energetinės ląstelių fabrikas. Tai ką reiškia, jeigu nusilpsta ląstelės energetika, tai toliau priklausomai nuo to, kokiam organe bus ta lastelė, tai sutriks jos veikla. Ir va čia mes ir turim tą dabar sudėtingą situaciją, kad, na, vis tik tai kur tai apie 10, apie 14, gal netgi procentų žmonių turi tą vadinamą ilgą COVID-ą. Tai yra tos pasekmės, kurios praėjus ūmia infekcijai, paprastai su plaučių kvėpavimo takų sistemos pažeidimo reiškiniais, nors gali būti ir eilė kitų, išlieka tie liekamieji reiškiniai, kurie gali išlikti mėnesiais, pusę metų, netgi ilgiau. Ir dabar jau manoma, kad apie 200 simptomų įvairių gali būti to vadinamo pokovidinio sindromo arba to ilgojo COVID-o. Kaip jisai... Gydomas, išgydomas ar dar nėra priemonių? Tai iš to, kas dabar pasakyta, turbūt suprantam, kad gydoma bus priklausomai nuo to, kokių organų bus pažaida. Šiaip reiktų atkreipdėmėsi, kad vis tik tai tie žmonės, kurie susirga to ta ome COVID stadiją, tai labai svarbu, kad vis tik tai jie kuo greičiau pasistengtų atlikti tą greitąjį testą ir jeigu nustatoma, kad tai yra ne šiaip peršalimas, na, pavyzdžiui, jeigu, aišku, kad tai yra gripas, tai bus vieni vaistai, jeigu COVID-as, bus kiti vaistai ir labai svarbu tada, kad ypač didelės rizikos žmonės, tai yra tie, kurie turi įvairių gretutinių ligų, o ypač seniorai turintys gretutinių ligų, kad kuo greičiau vartotų specifinius prieš covidinius vaistus. Reiškia, kreiptųsi į savo gydytoją. Ir taip tariant, nevengtų testų pasidaryti, nes jeigu blogai jautiesi, ai, vis tiek koks skirtumas čia, aš tą statistiką didinsiu. Aš visgi klausimą truputį atitolsą nuo to viruso populiariojo. Ar yra koks nors ryšys tarp medicinos pažangos, kuri akivaizdu, kad ir šiam etape labai stipriai nukeliavo kažkurį linkime turbūt progreso ir didėjančio alergiškų žmonių nuošimčio visuomenėje visgi? Na, turbūt irgi daugumai žmonių bus aišku, kad tam prisideda, na, sakykim, taip, na, suskirstykim vėlgi galbūt ir dvi priežasčių grupės. Viena, tai neveltui yra ta, na, sakykim, taip, koncepcija viena sveikata. Tai yra, kad mūsų sveikata priklauso ne vien tik tai nuo mūsų kaip individo, nuo sveikatos sistemos, bet ir nuo aplinkos, kurioj gyvenam. Tai čia aišku, kad kuo labiau bus užteršta aplinka, įvairiais, kaip sakant, faktoriais, įskaitant psichologiniais galbūt, jau nekalbant apie cheminius, radiaciją ir visą kitą, aišku, kad tuo silpnesnis bus, sakysim, žmogus, tuo silpnesnis bus jo organizmas. Iš kitos pusės vėlgi medicinos pažanga, ką padarė. Tai paprasčiausiai to žmonės, kurios anksčiau būtų, na, pavadinkim, tiesiai šviesiai tą natūrali atranka, kurie neišgyventų, kurie būtų labai silpni, ar dėl to, kad apskritai gimė, sakysim, silpnučiai, ar vėlgi įvairios sveikatos problemos, o dabar, kai medicina sugeba išgelbėti tokių žmonių gyvybės, tai aišku, kad tokie žmonės tada lieka, na, silpnesni, labiau pažeidžiami, silpnesnį imuninę sistemą. Iš čia tada ir tikimybė, kad jie, na, bus labiau paveikus ir autoimuninėms ligoms, ir įvairioms alergijoms, ir kitoms sveikatos problemoms. Fiksuojamas virusų ir bakterijos atsparumas medikamentams, vis sunkiau tuberkuliozė kažkaip tai gydymo. Su kuo yra čia tie du procesai susiję? Susiję su natūralia tiek virusų, tiek jeigu kalbėsim apie tuberkuliozę bakterijų evoliuciją, kad būtent gebėjimas prisitaikint prie aplinkos, prie besikeičiančius aplinkos, tam, kad išlikt ir kad, na, palikt palikuonis.
Beje, kaip ir mūsų žmonių, ar bet kurios kitos gimtos gamtos, juk uždavinys ir yra, išgyventi ir palikti palikuonis. Ir dabar, kai kalbam konkrečiai apie tuberkuliozę, tai faktorius yra labai aiškus. Jeigu antibiotikus vartot neteisingai, o medikai visada pabrėžia, kad antibiotikus reikia vartot tada, kada reikia, tokius, kokius reikia, ir taip, kaip reikia. Ir va, taip kaip reikia ir negendekdinės ar nevartot narkotikų. O jeigu vartojami ar degtinė ar kiti kvaišalai ir plius dar dėl to pamirštama išgert kažkokią tai dozę. Vat užtat mes ir turim tokią situaciją, kad ta žmonių dalis, kurie, na, sakykim taip, socialiai galbūt jų tas socialinis elgesys yra ne tiek atsakingas tiek savo sveikatos, tiek kitų atžvilgių, Ir lėmė tokia situacija, kad dabar Lietuvoje vienas yra iš didžiausių Europos Sąjungoje vaistams atsparios tuberkuliozės paplitimas, kuri ir lėmė va, tas, na, biški vaistų, biški, sakykime taip, alkoholio. Linksmas būdas prisidėjęs, ne toksai? Vienareikšmiškai taip, kad nesilaikymas, bet aš ir pabrėžiu, kad dabar toks žmogus gali užkrėsti ir tą žmogų, bet kurį kitą, kuris ir, sakykime taip, atsakingai žiūri į savo sveikatą. Na ir čia aš norėčiau padaryti dar tokį mintį šuolį, kad o kas mūsų laukia dabar ryšim su gazo situacija, ryšim su karu Ukrainoje, Tai juk ten taip pat formuojasi būtent tame tarpe, sakysim, atsparus mikroorganizmai, tame tarpe, sakysim, žaizdų infekcijos, kurios, na, paskui gali plisti ir gali būti labai sunkiai pagydomos, netgi aukščiausio, kaip sakant, lygio ligoniniai. Jūs kalbate apie kažkokias egzotiškas ligas, kaip maras? Ar ne, šiuo atveju aš turiu menį netgi ne egzotiškas ligas, o taip kaip vystėsi, sakysim, atsparumas tuberkuliozės dėl to, kad buvo nepakankamai teisingai naudojami labai stiprus ginklai kaip antibiotikai, tai tas pats, sakysim, kalbant ir apie bet kokią kitą bakterinę infekciją. Atkreipkim dėmesį, kad Pasaulio sveikatos organizacija, jeigu aš neklystu, jau kokį 10 metų skelbia pavojaus varpus, kad gonorėja tampa sunkiai pagydoma, Dėl to, kad vis tik tai žmogus užsikrėtė, sakysim, gonorėja, jeigu jo organizme yra antibiotikų, kurie yra nepakankamos koncentracijos, kad nužudytų šitą gonokoką, tai jisai įgyja atsparumą. Tai atitinkamai, bet kurie kiti mikroorganizmai gali būti ten, kur, sakysim, pabėgėliai, kur karo situacija. Tai yra na, viena iš didelių grėsmių. Dabar kalbant tą vieną, sakysim, grėsmių grupę, tai yra mikroorganizmų atsparumo antimikrobinėms medžiagoms išsivystymą. Ir jūs uždavėt labai gerai klausimą, kad tai būdinga, daugiau mes kalbam apie bakterijas, bet lygiai tas pats ir virusams. Sakysim, tas pats žmogaus imunodeficito virusas jau taip pat įgyja atsparumą antivirusiniams vaistams. O jis yra, vaistai juk yra vartojami ir prieš ekspozicinės profilaktikos tikslais taip pat. Skiepai, čia tokia labai mėgstama tema pas mus tam tikrose grupėse, sakoma, sirgo visi skiepyti, neskiepyti, tai dar sykį, kokia buvo prasmė, na, turbūt pagrindinis atsakymas, kad dar būtų buvę blogiau, ar ne? Ar visgi kažkokiu dabar atsiranda dar atspalvių šitoje visoje istorijoje? Dabar jau atsiranda konkrečių skaitiklio ir vardiklio, kaip būtų buvę. Blogiau. Jeigu dabar, jeigu pačioj pradžiai, kai buvo dar na, kilo dvejonių dėl skiepų, sakysim, efektyvumo, ten saugumo, dėl to, kad jie per greit buvo paleisti į rinką ir taip toliau. Na, su tokiais išvedžiojimais, na, iš dalies galima buvo sutikt, bet tuo metu mano atsakymas buvo labai paprastas, kad nu, jeigu kas jau labai nuogastaujat prieš porą trejetą metų, Tai gal tada, na, palaukit tada ir matysim jau realaus, kaip sakant, pasaulio situaciją. Ir dabar mes turim aiškius jau ne, sakysim, klinikinių tyrimų duomenis. Mes turim aiškiaus gyvenimo duomenis. Ir aiškiai matom, kad, sakysim, vakcinacija
dabar, kalbant apie šiandieninę situaciją, ta sustiprinanti dozė maždaug 54% sumažina tikimybę susirgti sunkiai. Bet tai nieks nesako, kad jeigu tu pasiskiepijas ir jeigu to žmogaus imuniteto būklė bus silpna, kad visai nesusirgs. Bet tikimybė, kad sirgs sunkiai yra, kad atsidurs ligoniai, sumažėja per pusę, o atitinkamai tikimybė, kad neišgyvens, na, išauga labai stipriai. Kitaip sakant, jau seniai aišku buvo, kad COVID-o skiepai neužkerta pilnai kelio išvengti infekcijos, bet labai stipriai sumažina tikimybę sunkios ligos formos. Tie, kas iki šiol šitą neigia, na, paprasčiausiai likę turbūt kažkokiam savo socialiniam burbule, kur vien tik tai egzistuoja kažkokios tai sąmokslo teorijos ar panašiai. Aš tai pasakyčiau. Aš tokių pažįstu žmonių, kurios noriu vat, suprasti jų nu, būseną. Aš pažįstu pagyvenusių žmonių, kurie tarsi turėtų būti rizikos grupėje, kurie, aišku, vartoja terminą tą marmalas, kurio ten aš nesileisiu. Išvengia bet kokios vakcinacijos. Dabar jie rizikuoja lygiai taip pat, kaip, reiškia, 20 metų pradžioj visas pasaulis ar visgi virusas nebetas ir jie perlaukia tarsi visą šitą shitstormą. Jūs labai gerai palėtėt, kad truputį virusas nebetas, truputį jisai, sakysim, mažiau galbūt yra patogeniškas, bet jisai plinta dar greičiau. Tai iš vienos pusės jisai yra mažiau pavojingas, iš kitos pusės labiau pavojingas. Tai jie nieko neperlaukė. Bet turbūt dauguma jų jau bus persirgę. Jeigu jų dauguma jau yra sirgę, tai jie na, pasiskiepijo, sakykime, taip natūraliu būdu. Natūrali ta vakcinacija buvo. O jeigu jie išvengė ligos, tai toliau, na, kaip ta husariška ruletė. Tai arba jiems, kaip sakant, kai susitikė,